kas pelnė Bronio Savukino premijas ir premijas už publicistinius kūrinius. Bet taip, truputėlį vėliau, pirmiausia apie Lietuvos rusų dramos teatro premjerą. O ta premjera Oskaras ir ponia Rožė. Ją parengė jauna režisūros studentė iš Rusijos. Что касается детей, то пока мы спектакль решили отложить. Oskaras ir ponia Rožė tai prancūzų dramaturgo Eriko Emanuelio Šmito romanas apie sunkia liga sergantį berniuką. Jis susidraugavo su močiute Rože, kuri patarė jam rašyti laiškus Dievui. Abu šios pjesės personažus rusų dramos teatre įkūnijo aktorė Jelena Bogdanovič. Pjesę režisavo Maskvos teatro instituto studentė, režisierė ir scenografė Julijana Laikova. Tai mane ir sudomino, kad jie visai rimtai tai pasižiūrėjo ir svarbiausias dalykas, kad jie surado kontaktą su aktorė ir sugebėjo atvesti iki galo, iki premjeros. O mano santykis, tai aš galvoju, kad jinai ganėtinai rimtai įgyvendino tai. Pirmiausiai mes su Jelena ieškojome bendros kalbos, įdėmiai klausiau, ko norėtų ji, ką kalba Jonas Vaitkus, nepriiminėjau savo sprendimų ir nenorėjau persistengti, nesiūliau savo režisūros į pirmą vietą. Man buvo įdomu, ką jie randa, kas jiems įdomu. Bendrumai, kuriuos radome spektaklyje, tapo svarbiausi. Monospektaklio aktorė sako radusi galimybę papasakoti apie dvasinės vertybės, kurių visuomenėje kartais pritrūksta. Ir nors jį įkūnijo du personažus, berniuką Oskarą ir močiutę Rožę, pastaroji jai tapo artimesnė. Aš perskaičiau šitą apysaką ir iškart supratau, kad čia yra visko, apie ką aš mąstau. Ieškojau atsakymus ir radau ir norėčiau pasidalinti su artimaisiais. Premjera Oskaras ir ponia Rožė rusų dramos teatre jau šį savaitgalį.